Kaip visi žinote, mes turime šitą kompaktą dabar. Ir tada netikėtai vienas žmogus susisiekė su mumis ir sako, gal nori mašinos, sako, projektėliui naujam vietoj klyjų. Klyjų, matot, nusiminę stovi čia. Šiek tiek jį reikės turbūt jau pardyti, atiduoti, taip sakant, kad būtų išlieta kas nors gražaus iš jo. Na tai va, per daug nieko čia neužtesiant, štai ta ir mašina. Toyota Starlet. Ir kągi, aš galiu pasakyti, kad jinai yra labai normali mašina, aš labai nesitikėjau už tokių dalykų ir iš tikrųjų nėra man taip sakant, nelabai smagu man ją netgi priimt, nes jinai normali mašina. Ir biškį gaila, sakyčiau, iš jūs daryt kažką tokio kaip klyjų. Tai turėjom čia tokią biškį diskusiją, supranti, su tuo savininku. Ir dar vienas dalykas, tai mes kaip ir darysim bendrai tą projektėlį. Žodžiu, o diskusija buvo tokia, kad kadangi šita kaip ir normalesnė mašina už tą kompaktą, tai ir, na, iš BMW, tai biškį galima įdomesnę tokią mašiną padaryti projektėlį, turbininį. Ir dar ta tai raidė ten yra, supranti, parašyta, tai jau gali jinai kažką tai reikšti, ne šiaip tai iš lempos. Tai žodžiu, manau, kad mes darysim iš šito projektėlį naują. Supranti, bus turbo įdėta. Ir, na žodžiu, trumpai planas toksai yra paruošti technikinį jį, nes 8 mėnesį baigėsi jo technikinį. Paruošti technikinį, pravaryti technikinę, tada daryti turbo projektą. Ir daily karas. Nu gal ir nieko visai. Čia ta technikinė nėra tai baisiai čia ką paruošti. Nu, yra ten aišku visokių reduktorius apsišikaliojas, ten dėžiai apsišikaliojus, tai paplaut, kažkur kažką patvarkyti, kad neleistų ir panašiai. Ir na, tokių visokių reikaliukų, bet nėra kažkas tai grandiozinio. Iš tikrųjų, tai kaip jau manau, galit puikiai numanyti, aš esu baisiai didžialiausiai dėkingas tam žmogui už šią dovanėlę. Na, čia tokia net nežinau, iš tikrųjų netaip lengva ją ir priimti. Tikėkimės, aš galėsiu jam vienai par kitaip atsilyginti. Na, jau tokia sąlyga buvo tiesiog prisidėti prie to sekančio mūsų projektėlių. Tai kaip ir problemos aš čia nematau, tai jeigu tik tai jam nuo to yra geriau, jeigu jam faina, tai labai gerai tada. Tikiuosi, jam užteks to, ką galiu jam pasiūlyti. Taigi, po biškį pradedam darytis sąrašiuką, kad paruošti technikinį iš tą kompakčiuką. Supranti, lemputį čia buvo, galvojom, kad perdegus, pasirodo, kad greičiausiai kontaktų nebuvo, nes buvo tik įkišta ir neužfiksuota. Tai žodžiu, po biškį progresas vyksta, tuoj mes čia kaip dėsim raukyti viską. Kaip ir kaus sakė man, kad šitas langas kažkas jo negerai, ten išlūžė kažkas. Žodžiu, esmė, kad iš tikrųjų išlūžė, čia tas gaidžiukas, toksai fiksatoriukas yra nulūžęs, ten išlūžęs. Priežastis čia viena turbūt iš jų, tai kad linkę yra, linkę, nes buvo durys ten, jis sukaltus, kažkas tokio greičiausiai yra. Pamatysim patiesint, tą šuduką radom krastui už 1 eurų, tai gal reiks paimti. Na ir viskas turėtų būti gerai. Ką gerai, reikia išmetimą suvirinti normaliai. Ir čia nuimsim tą mano prichaltūrintą reikalą, kur biškį kažkiek sumažinau praleidimą dujų. Tai žodžiu, dabar ką padarėm, tiesiog atsakom čia greičių dėžės tiltelį, pakrito dėžė, kartu pakrito ir išmetimas, kadangi variklis pasivirtė, nu, o išmetimas prie variklio pritvirtintas, aišku. Tai dabar mes gavom prieimų čia privirint prieit. Tai yra puikumėlis, manyčiau. Nusimsim, žodžiu, kaip sakiau, čia privirinsim, supranti. Dar čia kažkas, matau, biškį praleidžia, šiek tiek taškutį gal užsidėti reikės kažkur, nors aš nematau, kur čia leidžia. Ir šitą reiks visą mūvukę pakeisti. O gal čia iš tikrųjų užteks, ją tiesiog pertepsiu tuo išmetimų hermetiku, taip sakant, specialiuoju. Ir suveržti iš naujų. Na, čia žiūrėsime. Štai ir baigim sutvarkyti išmetimą, atrodo. Suvirinam. Tai kaip ir pusė velniavos. Štai turime lango fiksatoriuką. Naujutėlis, šviežutėlis.
Nuėmėm nuo klėjaus bagažinės puikius amortikus, Renault dar originalai, taip sakant. Ir man atrodo, mums puikiai pasiseks pritaikyti juos mūsų kapotui kompakčiukui. Šiaip tai, na, jie yra per ilgi. Taip, jeigu uždėjus, tai jie čia žiūriu gaunas taip, kad čia supranti, kaip ir, nu, daug atsidaro kapotas labai. Ir tada, kai čia supranti, darai kapotą, tai gaunasi, kad jisai net neužsidaro, nes, nu, atsirėmė, tiesiog baigėsi amortiko jėga. Tai ką mes pabandysim padaryti, kokį fintą. Tai čia, kaip matote, yra ant dviejų varžčiukų šitas kronšteiniukas laikosi. Tai vienu varžčiuku prisuksim šitoj vietoj, tu prasme, perkelsim jį aukščiau. Štai ir perdėjom kronšteiną, į viršų šiek tiek sukėlėm. Ir tuo jau pabandysim, kaip čia kas yra, bet pirmiausia dar vieną dalyką, kurio manau, kad tikrai daug kas nežino. Tiesiog netkreipia dėmesio, žodžiu, kaip būna, pavyzdžiui, Mersu arba Audi ten atsidaro, nu, Mersu, tarkim, visų atsidaro kapotas, va taip, stačiai. Ir ta prasme, kaip antra padėtis tiesiog yra, kad stačiai atsidarytų. Tai BMW irgi bent jau atkrežždį, tai turi tokią funkciją, tai tiesiog išsukia vieną varščiuką ir tada gaunasi, kad kapotas pasikelia dar aukščiau. Tai va, čiukšt, supranti, ir būna aukštaisiai. Nu, taip sakant, stačiai, kaip ir Mersų, pavyzdžiui. Tai va, toks vienas dalykėlis. Šitoj pusėje atsukiau, anoj pusėje ten nėra varščiuko nieko, žiūrė, esmė, kad tik šitoj pusėje reikia atsukti. Ant kitų BMW, pavyzdžiui, E39 irgi atsiverčia daugiau kapotas, bet ten nesugalvau, tiksliau neradau tokių būdų, kad normaliai atvers, tai tiesiog iškabinė amortiką ir tada jis atsiverčia taip stačiai. Tai tiesiog su kažkuo paremė ir viskas. O kaip numatyta gamykliškai, nelabai aš supratau, nu, bet esmė, žodžiu, kad nežinau, ar ant visų BMW, bet tikrai ant kai kurių galima atverst daugiau kapotą. Mūsų naujas projektėlis panašus į Clio. Irgi nesrakina vairuotojo durelis ir reikia įeidinėti per keleivio durelis. Aišku, kai akumą pajungi, veikia signalizacija, taip sakant, centrinis. Štai ir mūsų kapoto amortizatoriai nestaliuoti. Puiku, puikiausiai veikia. Truputį klyjo dvasės jau turi mūsų projektėlis. Beje, tokius amortikus galima įsidėti ir ta prasme, kur nepriklauso tai mašinai, pavyzdžiui, Japonuose ten iki dabar turbūt amortikų nededa, kiek atsimenu. Pabandysim dar padaryti kažką gero su šitom durim. Tai vienas dalykas, kad užsidarytų geriau, lengviau. Nes dabar gaunasi tokia situacija, nu, kadangi čia šiauriu įlenktasis lenkstas, kažkas tiesinta, netatiesinta ir panašiai, tai mes darysim šiek tiek paprastesnį, taip sakant, tokį variantą, kurį galim sau leisti ir galim patys pasidaryti. Tai esmė, kad dabar yra, va, pridarau duris, apačia jau yra netgi vos vos į vidų įlindus, toliau kylant į viršų, viskas čia eina lauk, lauk, lauk ir viskas lauk. Esmė, kad duris yra šiek tiek taip susivertę. Tai mes dabar jas pabandysim atverst atgal. Aišku, pas mus leidžia čia, taip sako, nu, pučia pro šoną aš čia ir taip. Tai mes kai atversim dar labiau pūs. Bet po to mes darysim modifikaciją, taip sakant, tokią vieną, kad nepūstų. Tai pirmiausia, dabar bandom tas duris padaryti, kad normaliai darinėtųsi. Jeigu viskas pavyks, tai reiks daryti, taip sakant, sandarinimą. Tai pagal mano galvoj apskaičiavimus, taip sakant, tai turėtų niekas čia nepūst finalį ir durys normaliai užsidarinėti. Taip kad, na, visai bus nieko, jeigu pavyks, aišku. Durų pavertimą mes darysim labai paprastai. Originaliai, taip sakant, būna šitose vietose plokštelės tokios. Taip sakant, kai surinkinėja, tai uždeda kažkokio storio plokštelę po šitų vyrium ir gaunasi durys, na, tiesiog į lauką, na, yra daugiau. Tai mes vietoj plokštelių, aišku, dėsim šaibikės. Funkcija, aišku, ta pati tik, tai, nu, čia žodžiu, iš karto rimto storio, čia nežinau, pusantro milimetro kažkas. Ir žiūrėsim iš karto, ar efektas yra kažkoks viršui, paliksim kaip yra. Štai čia, kaip matome, jau yra uždėta viena plokštelė. Nu, tai žodžiu, mes vis tiek, principu, mums reikia dar paaukštinti, patolinti. Tai matome daugiau. A, ten net ne viena, o dvi turbūt. Negaliu patikėti, bet mūsų modifikacija jau pasiteisino po pirmo pačio pabandymo. Tai, taip sakant, durelis normaliai užsidarinėja. Čia tarpelė ir miškiai irgi susitvarkė. Šiek tiek, na jo, vis dar lenda. Reiktų gal daugiau, bet turbūt, kad, nežinau, neapsimoko. Nors nežinau, gal ir galima būtų dar daugiau suverst.
Nors bendrai kita, iš kitos pusės, tai čia viršus paskui labai irgi prisispaudžia, tiksliau jau dabar jisai prisispaudė stipriai. Žodžiu, iš esmės durelis belekiek kartų geriau darinėjasi, taip kad manau taip ir paliksim. Dabar reikia padaryti užsandarinti, taip sakant, kad nebūtų tarpų. Nes kaip matote, čia dabar labai linksmas tarpelis yra. Grynai, va, guma nieko nesandarin. Ir kai mes, aišku, tą šaibą sudėjom, tai čia dar padidėjo tas tarpelis. Čia lemba žiauru. Žiūrėkit, pirštas kaip lenda puikiai. Tai va čia, žodžiu, šita visa vieta yra įėjusi į vidų, paslinkta, taip sakant, pastumta, kai tas slenkstis buvo įkaltas. Žodžiu, darysime tokį variantą. Čia, kur yra tarpas, tai realiai va nuo čia va reikės maždaug orientatiškai nuo šito sujungimo ir baigti mūsų modifikaciją maždaug ties čia, kur veidrodėlis prasideda, tiksliau, nu jo, prasideda. Va, šitam lygiai panelį galima sakyti ir lygiai. Taip, tai čia užklijuosim tiesiog izoliaciją. Niu, kiši čia. Ir šiek tiek, aišku, toliau užsimesim. Toliau, ką padarysim, tai kur guma liečiasi, tai jau maždaug už šitoj vietoj, ne? Taip sakant, užvarysim tokį riebų sluoksniuką stiklų klijų, tie juodi, kur yra, žodžiu, kur labai nenori nusivalyti. Žodžiu, tai va tų klijų čia paimsim, užvirkšim ant to kantelio labai fainai, taip sakant. Ir ką, ir tada paimsim, uždarysim dureles, kitą dieną ateisim. Ir čia bus viskas sustengę jau. Čia, aišku, gal čia mažiau reikės, čia riebint, tas tarpas tai tikrai riebiai reiks pavaryti. Žodžiu, esmė tame, kad bus sustengę ir toksai kaip iškilimas gausis, tas iškilimas sandarins mums, nu, ta prasme, guma su durim bus sujungta tada. Nebus to tarpo, nebus tarpo, nebus švilpimų. Tai ir bus kuo puikiausiai čia viskas gavęsi. Tada tą izolkę reiks nulupti. Iš esmės tą izolkę dėsim vien tik dėl to, kad ta prasme nepriliptų prie gumos tie klijai, nes tada tai jau guma nuplėš. Tai vat izolkę tam, paskui izolkę nuimsim, jeigu nenusims normaliai. Jeigu nenusims, tai ką ten, kokį šūdą ten užkliuosim. Nu žodžiu, čia smulkmena bus jau. Ir viskas, nu ką. Vienas dalykas sutvarkytas, beliko pabandyti dabar su tuo hermetiku tą reikalą visą padaryti. Radom dar vieną amortiką, čia pas mane pasilikęs aš nuo 318, tą kur turėjau paskutinį, 36. Tai žodžiu, kaip tik dešinės pusės turėtų puikiai tikti mum į kompaktą. Nes ten leidžia tas amortikas biškiai. Turim stiklų klijų. Nagi, užsandarykime mes tas duris. Užsivarėm čia izoliacijos, kaip matote. Ir ten tą kantuką iki pat čia. Ir dabar ką, kaip sakiau, tiesiog, kad dabar čia realiai kuo žemiau, nu prieš pat šitą kantą, nes paskui ten apšyškė, kai dedasi, tai neusidės, nu žodžiu. Jeigu ką, aišku, papjaustysim kažkiek, tai išlystėm, bet esmė, kad vis tiek reikia ant to pačio kantuko šitaip ir varyt. Užsivarysim, supranti, ir darysim duris ir paliksim keliom valandom, nes čia šiaip šitie klijai pasitaikė sprint, supranti, sprintina, čia jie čia, nežinau, per kelias valandas tipo sudžiūsta. Štai ir užraitim visą gražią siūlę, taip sakant, kaip pirštas storio dar storesnį gavosi ir labai gerai turėtų būt. Tikėkimės čia gražiai priguls, kai uždarysim. Tai žodžiu, dabar lipam į vidų ir the moment of some kind of truth. Tai, pritrieškim. Čia atrodo sandariu turėtų būt. Čia panašu, kad ir sandariu. Turėtų būt čia gerai. Aišku, kai jau išdžius ir atidarysim, tada bus tikrai aišku. Štai ir kelias valandas čia jau padžiūvo. Tai, žodžiu, vienas dalykas, tai kad aiškiai nepastebėjau, bet klijų užvariau ten, kur izolkis nebuvo užklijavęs. Geras dalykas yra tai, kad tie klijai prie tos gumos nelabai prilipo. Tai, na, puiku, ta prasme. Nes galvojau, kad jau viskas, jau guma reiks lupti. Ir labiau izolkiai prilipo prie klijų, negu ta guma būtų prilipus. Tai greičiausiai, ta prasme, būtų geresnis variantas net nedėt. Nebūtų, ta prasme, išsidėjus šitos izolkiais. Nu, bet žodžiu, nesvarbu. Jau kaip yra, taip yra, turėtų būti viskas čia normaliai, iš tikrųjų finale.
Tai esmė dabar nežinau net. Reiktų gal dar palauk biškį padžiovint, bet smalsumas kažkaip tai labai jau jisai nori viską čia žiūrėt, kaip čia gavusi. Tai įdomiai čia taip spaudosi, supranti. Na, manau bandom atidaryt. Nuplaiš kas nors, tai nuplaiš. Nu kas čia nuplaiš, čia realiai klijai tik tai jaučiu, kad gali. Panašu, kad duris daryt dar nelaikas, nes čia tai pradėjau biškį plaišti. Jie klijai taip įdomiai, nu žodžiu. Tai padžiovinkim iki, nežinau, kitos dienos turbūt. Na ką, palikom per naktį, jau čia kokia 12 valandų. Atlupom tą izolkę ten, žodžiu, šiaip ne tai, bet iš esmės tai dar niekščiai nesudžiūvę tie klijai. Vis tiek jie čia, nu, žodžiu, aš nesuprantu, kas čia per šūdo krūvą tie klijai. Tai čia dar ši čia atsilupo normaliai. O čia paskui va tokie va pasidarė šudukai kažkokie, nu, tu prasme, atplyšo tiesiog iš vidaus, kur nesudžiūvę ir žodžiu. Čia dabar reiks tiesiog dar dateptusi šiek tiek plonų sluoksniukų visur ir uždaryti be izolkės, tai nežinau, gal dar geriau bus, nežinau. Nu, esmė, kad geriau, ne geriau, bet reiks palikti jau ilgesniam laikui. Iš čia nesąmonį iš kokią matau. Taigi šiandieną bandysim sutvarkyti šitą vairuotojo pusės langą, įdedant šitą šuduką. Ir dar pabandysim pažiūrėti, ar išeina padidinti pralaidumą mūsų esamų benzino purkštukų. Tada jeigu išeina, tada, man nežinau, turbūt mes dar nedidinsim. Pirmiau technikinę praeisim, kad nerizikuoti, kad sugadintumėm ar kažką, tiesiog bent pasižiūrėti, kaip atrodo pagal vaizdą. Žodžiu, jeigu paskui šiais padidinsim pralaidumą, tada reiks pereguliuoti srautą. Štai pasistatėm tokioj pozicijoje langą, kad būtų patogu pakeisti mūsų šitą gaidžiuką. Tai vat senas gaidžiukas, tiesiog jisai čia išslenkamės jį. Įvarysim tepaliukų, kad smagiai vaikščiūtų. Jeigu norėtumėm šitą keisti, tai būtų patogiau, kad jis ties čia būtų. Nu, tai pasikelt aukščiau reikėtų tiesiog. Šiaip išsikabina čia jie paprastai, ten tą špilkutį išsitraukia ir tada šitas. Išsitraukia iš to, žodžio, takoja, išsitraukia iš mechanizmų, nu, iš to fiksatoriko. Paskui statyti tiesiog, galim iš pradžių metalą įkišti ir tada činkšt padaryti šitą. Štai ir surinkome, įstatėm į vietas, pabandykime, kaip čia veikia dabar tas langas. Arba neveikia. Kas čia buvo trakšt? Na ir buvom išsiėmę purkštukus. Pasižiūrėjom, kad žodžiu, jie ten tokie nelabai nori persidaryti pralaidumai. Tie ten tokie tipas toks kaip gal senesnis ten. Esmė, kad šitą, kur naudojom Clio purkštuką, jisai šiaip formos visos viskas tas pats turėtų gerai įsidėti. Tik tai aišku, jisai čia jau perdarytas, tai galbūt reikia tiesiog tokių purkštukų paieškot. Mes šią kodą radom, pasižiūrėsim internete, koks čia jų pralaidumas yra, koks mūsų esamų purkštukų pralaidumas. Taip pat kaip apskaičiuot pralaidumą, pažiūrėsim kokiu, nes nu, čia tu prasme mes jį iškiai patobulinam, jeigu atsimenat Clio čia kaip purkštuką antradėjom. Tai pažiūrėt, kiek tiksliau išmatuot, kiek šitas pralaidumas, jeigu išeis. Ir jeigu mums jau užteks, tai tada dėsim šitus purkštukus. Nors šiaip realiai aišku, mes vis tiek ant dujų važiuosim, bet taip sakant geriau. Kad ir ant benzo bent jau užkurt galima būtų ar kažką tokio, nu, nepamaišys tokią funkciją. Uždėjom apmušimą, na, langas sutvarkim, aišku, kad ten darinėtųsi, ten viską įstatėm, supranti. Ir ką, viskas kaip ir nieko, tik dabar ten, kur tas sandarinimas mano puikusis, tai dar uždėjom šiek tiek tų klijų, kad išlyginamajam, žodžiu, reikalui padaryt. Ir dar vienas dalykas, tie klijai užknisa, žiauriai užknisa, nu, ta prasme, šito gamintojų plemba sprint, tą žodį reiktų sutrypti ir suspardyti. Ten nesąmonė kažkokia, ta prasme, visą parą džiuvo ir ten apipjausinėjau biški kampukus ir grinai visas vidus yra nesudžiuvęs visiškai. Ten koks milimetras, 2 milimetrai maksimum sudžiuvę, viduj ten viskas tešla. Tai, žodžiu, užknisa, ne, maistariau nagus ten. Čia viską biškį apsunkino ten. Tai, nu žodžiu, dabar užtepėm dar vieną sluoksniuką, paliksim savaitėj, na jui, ir galės čia džiūt. Pabandytų būt neišdžiūvę dar, kai ateisiu aš savaitgalį. Žodžiu, šiaip jau kaip ir viskas normaliai čia. Dar amortikas liko nepakeistas, na jį pakeisti reikia spiruoklę nuimti.
Tai čia biškai toks darbelis rimtesnis, aš ne, nu, to prasme neturiu suspaudėjo spiroklių, tai šitai problemėlė čia yra. Bet nieko, tais laikas, tai išsiemsim, gal paliksim ant kokių kaladžių, nusivešiu į darbą ir pasikeisiu ten turi tą spiroklę ir įmesim su tą martį, kad čia problemus nėra baisios. Esmė, kad šiaip, ką šiandien darėm, tą padarėm mes, taip sakant, šitais paruštukas reiks pasidomėti, kad jau žinau, kokie yra, kokios turiu kaip pavyzdį, kurie turėtų tikti, taip kad gal kažką tai išlošim, jeigu ir neišlošim realiai, mums visiškai neįdomu, nes mesgi ant tų dujų važiuosim. Nors iš tikrųjų, kai geriau pagalvoju, tai turbūt aš nieko su jais nedarysiu su tais purkštukais. Paliksiu kaip yra ten viską ir viskas, vis tiek mes ant dujų viską reguliuosim. Taip kad... Žodžiu, aš tik tai norėjau vien dėl to, kad kadangi darysiu modifikaciją su oro srautu, ten matuoklė, tai tiksliau norėjau daryti modifikaciją. Ir jeigu daryčiau, tada kompas variklio matytų didesnę amplitudę, ten kai užpučia turbiną dar, jisai dar ir matytų, kad užpučia ir kada neužpučia. O dabar tik greičiausiai, kai užpūsta, jinai jau užlinks ir ten nematys, kiek ten stipriai to oro padaugėjo ir sumažėjo. Nu, žodžiu, tai biškiai dėl to nesąmonį biškiai, bet šiaip dujų kompas turėtų suprasti viską ir taip. Tai turėtų būti viskas finale normaliai. Na, bus matyti, jeigu ką, tai jau ten įmesim tos purkštukus, arba gal net nemesim purkštukų, o tiesiog pergulisim matuoklę ir atjungsim iš viso benzą, tai galbūt ir taip pavyks prasisukti. Tada dujų kursis gausis, viskas ant dujų bus, nu, problemus nematau didelis. Don't be afraid, I'll be the one to guide you through this.